diena. Didi diena Utenai, galiu pasakyti. Pirmiausia, šitą pergalę šiandien žaidė dievai su demonais. Mūsų žaidėjai dievai. Štabas, pirmiausia, noriu pasakyti, kad didi diena dar kodėl. Nes šiandien Justas Giriūnas, vienas iš štabo, pirmą kartą Utenoje išvedė vaikus į pirmą divizioną, ko nėra buvę istorijai. Tai dar viena didi diena. Vidas Ginevičius, nu, lenkiu galvą. Gerai, visą šlapę, sakau, nu, dabar supranti, kas būti vyr treneriu. Tai ne, bet, nu, ta prasme, didžiulė pagarba. Pirmiausia, tai aišku, čia štabui reikia skirti visą sezoną. Tai buvo labai didelis darbas iš jų pusės. Fizinio pasiruošimo treneris, kineze, asistentai. O dar vienas Ernestas Leipus asistentas žaidžia dabar irgi ketvirtą B diviziono, bet tai Utenai yra labai daug. Nežinau, kaip jiems sekasi. Nekaip. Šiandien nekaip. Nu, kai kam ir nekaip. Tai va. Toliau, jeigu klausimų. Tai treneri, rūbiniai būtų labai įdomu turbūt įrengti kamerą ir pažiūrėti, kaip jūs žiūrėjote tas rungtynes. Kokiom emocijom, kokiais, nežinau, rūbais mėtėtės tenai jau stebėdamas Geco tritaškius ir visą tai, kas vyksta. Kelnes nusimovome čia į sieną. Galų galiai jūs žiūri, nieko nebeturiu ką mesti. Nu, tas paskutinius tuos trusikus irgi į kitą sieną. Velniop galvoju, viskas. Jeigu jau išsitaškiau šiandien, tai iki galo. Nu, sugadinam šventę. Sugadinom, nes jau buvo paruošta ten, visapusiškai buvo paruošta šventė, kad turėjo būti matys tiesiog. Nu, dėl to ir išėjau, velniop galvoj. Turi būti emocija. Ką padarė žiūrovai, tai atrodė, kad šiandien soldautas buvo mūsų arenai. Atrodo, kad žaidžiam su Žalgiriu, kada būna apie 2-2,5 štukos žiūrovų ir kada būna vat, būtent toks triukšmas. Nu, fantastika, tokia vienybė antrose rungtynėse. Kažkas neįtikėtino, nežinau, pagarba, jaučiuosi nevertas tokių žmonių, tarp kurių aš dabar esu. Uteniškių, štabas, žaidėjai. Prisimenant tą lemiamą kėlinį, visą tą antrąją pusę, aš komentuodamas rungtynės pasakiau, kad tai galbūt net vienos įspūdingiausių Juventus istorijos rungtynių, vertinant tai, kas liko iš prasižengusių krepšininkų, kiek jėgų buvo likę. Jūs pats turbūt daugiau tos istorijos prisimenat. Jūs sutiktumėt su manim, kad tai vienas įspūdingiausių istorijos mačių Juventus komandai ir rungtynių svarbą dar vertinant? Karoliu, absoliučiai tu tai su šitoje vietoje. Tai kada Bryantas gavo traumą antram kelnyje, nu ir viskas pradėjo. Tiesiog, nominaliai mes neturėjom žaidėjo. Aišku, gerai, kad turėjom tą bumperį, sakykime. Buvo mūsų plus ten 15 ir po truputį pradėjo griūti tas žaidimas. Be jo. Tiesiog, aišku, būna psichologinis visada šokas komandai. Ir Marius bandė tuo metu įeiti, ir Aurimas tuo metu jiem po truputį kaip ir gavosi, kažkas nesigavo, jie kaip ir apšylo. Ir, nu, ačiū Dievui, antroje pusėje jie pagavo tą ritmą. Sakykime, komandos, kad mes turėjom to laiko, nu, kaip sakau, tą bumperį klysti. Tai ir Marius puikias rungtynės, sakykime, galima sakyti, sužaidė tas trajakas iš kampo, tos baudos, galų galiai ir Aurimo, tikrai puikus dalykai. Nu, galų galiai tos dvi baudas reikia įmesti galia. Dar 3 sekundės, dar niekas irgi nepabaigta. Tai viskas yra labai svarbu. Taip, tai vat per tokį mes, sakykime, nu, neįmanoma dalyką, galima sakyti, perlipom iš tikrųjų. Tokie dalykai neįmanomi, bet mes tą padarėm. Antra techninė, nu, kaip kai kurie treneriai tai tyčia daro, kad dar labiau užvestų komandą, ar nebuvo tokių minčių, taip spontaniškai nesusilaikė? Taip, pirma techninė taip. Sutinku, pelnyta, mane įspėjo, tik nežinau, kodėl tenai neįspėjami žmonės, nežinau, kodėl. Kodėl vienaip traktuojami dalykai. Nu, bet tiek to, gerai. Tai taip, gavau pirmą techninę, antra techninė buvo visiškai nepelnytai. Labai greitai, nežinau kodėl. Ir tada, kada gavau antrą techninę, supratau, velniopim. Šventės nebus tokios lengvos. Tada sukėliau, nes nu, atsistojo žiūrovas, praktiškai stovėjo, man, manau, ketvirtam kelnys.
davė tą energiją, kur buvo žaidėjai septyniese, kur pavargė buvo, jie atidavė savo energiją mūsų dievam. Tai va taip. Nu ką, ačiū. Tokios rungtynės. Aš tik taip pat noriu paklausti trenerį. Laukia penktas mačas penktadienį ir šiandien man atrodo, kad išsisunkė 120% atstatyti jėgas per dvi dienas, kokiais būdais. Ten kažkiek jų, kad užtektų rungtynėms. Jo, cepelinai, krabų mišrainė, balta ta mišrainė, tokios sočios reikia, kad atsirūktum ne taip stipriai. Alaus daug, nealkoholinio. Tai, ne, nu aišku, darysim viską, kas įmanoma medicinoje, sakykime, kaip pagelbėti, kaip juos gražinti, nors kažkiek. O tenai, nu, tai bandysim gudrauti, nes, nu, tai suprantam, kur mes esam, kokioje mes situacijoje esam. Tikrai taip. O Crawford atgaut pavyks iki penktų rungtynių? Ne, manau, ne. Ne, tai čia nieko nustabaus pas mus. Mes, sakau, pas mus yra šiais metais 7-8 žaidėjai, tai yra tiesiog. Žaidi kažką tai tokio unikalaus. Tai manau, kad nu, vis tiek. Redas Šiukšta grįž, Martynas Žvirblis grįž pasijungs. Nu, vat ir mūšimėms. O gal Paliukėnas kaip nors stebuklingai dar prisikeltų, ne? Geras klausimas, nežinau, rimtai. O, čia gerai. Gal dar Paliukėnas per tas dvi dienas jau leis jam leidimą duos. Gal Kariniauskas, o gal Ignas Vaitkus. Tai va, ir Bryantas, tai va, kiek mes neturim, iš tikrųjų. Nu, bet tiek jau to. Čia tikrai nesiruošiam verkti, eisim toliau muštis ir būti dievais. Congrats to Juventus. We didn't show up on the first quarter and now we must be ready for the fifth game. Fifth game is the game and we'll see what's going to happen if we play like first quarter, we will not get bronze medal. Hi. Okay, pasveikinti treneris, pasveikino Juventusą su pergalė, paminėjo kaip vieną iš faktorių pirmąjį kėlinį, bet sakė dabar visas dėmesys penktosioms rungtynėms ir viskas ten spręsis. Coach, about the second half, it seemed that you are playing better than Juventus, but something changed. What was the main key of Juventus back at the second quarter? We let Gecevic shoot 2-3 points, we let Runkauskas from corner, not necessary without any need for rotation. They were open after Gecevic 2 times after handoff guard, second time after pick and roll, Runkauskas from corner, so that's the reason because... But we didn't deserve that win. We play like, I don't know, first quarter, very shameful. Klausimas buvo apie antrą rungtynių dalį, kad Lietkabelis lyg ir žaidė geriau, bet ko pritruko, treneris išskyrė priešininkų komandos snaiperius Runkauską, Gecevičių, bet taip pat pridūrė, kad na, jo komanda nebuvo verta pergalės. Coach, few days ago we saw much better Lietkabelis team compared with Juventus, but today the view was changed. What was the main reason of that? How do you rate? I don't know. If I know reason, I will avoid it. So I don't know. We played like all season, one good game after that, terrible game, so I didn't solve that all season, so I didn't solve now also. Klausimas buvo, jis palygino praeitas rungtynės Lietkabelio su šiomis, kad Lietkabelis tas rungtynės atrodė gerokai geriau, kas tą lėmė, treneris sakė, kad neturi atsakymą šio klausimą, nežino ir visą sezoną. Tęsės, na, panašu, kad vienas rungtynės uždė geriau, kitas blogiau.